7bet lažybos, lošimo automatai, kortų lošimai, ruletė. 7bet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Pakankamai keista tokią dieną tarti būkite pasveikinti, tačiau iš tiesų būkite pasveikinti, visi būkime pasveikinti, jog dar vieną sausio 13-ąją sutinkame laisvoje ir nepriklausomoje šalyje. Nepamirškime, kam esame dėkingi už tai, kad apskritai minime šią dieną ir nepamirškime, kam turime būti dėkingi už tai, kad šiandieną galime čia sėdėti ir laisvai kalbėti lietuvių kalba apie viską, kas tik mums užeina ant seilės, o visų labiausiai apie NBA krepšinį. Tad sausio 13-osios epizodas 2023 metai basketinių studijoje. Šiandieną dvi kameros, trečioji išvyko į Monako Eurolygos rungtynes, tiksliau į Monaką ir į Eurolygos rungtynes. Ir bandysim kažkaip išsisukti su dviem, tad šį vakarą ekstra kreditas keliauja Aridonui, kuris sudegins daugiausiai kalorijų per visus kol kas mūsų filmuotus epizodus, o kartu su Aridonu studijoje Mykolas Jankaitis ir Rokas Grajauskas. Sveikas gyvas bendraautoriau. Labas, bendraautoriau, kaip gyveni? Gyvenu gerai, su miego trūkumu, tačiau visai gerai ir neturiu kuo skūstis. Kada paskutinį kartą gyvenai be miego trūkumo? Nu, žinok, būna, kai kokias va taip dvi paras atvarai su miego trūkumu, tada būna viena be miego trūkumo, bet su kokiom 16 valandų. Aš to neskaitau, čia reikia žiūrėti, žinai, kad būtų, pavyzdžiui, mėno. Kur išsimiegi kiekvieną dieną. Tu vaiką turi, tu irgi neišsimiegi, taip kad... Mano vaikas labai gerai miega, aš daug kitų priežasčių neišsimiegu. Mano katė ne, taip kad, žinai, mes būna kokia ketvirtą ryto, aš žiūriu krepšinį, jinai ten pradeda šaudyti po namus visur, žaist gaudinį. Su kate ar su specagente gyveni? Su kate. Mano katė mėgsta šaudyti, aš niekad šitaip nebuvau interpretavęs to svastikos sukitės greitai grupės gabalo pavadinimo, bet vat, ką tik supratau, kad mano katė irgi mėgsta šaudyti po namus maždaug apie ketvirtą ryto, jos mylimiausias laikas. Šiaip po pasaulio futbolo čempionato labai pamėgo futbolą, nu taip jau sutapo, išsilupo tokie akmenukai iš vazono ir po namus vrausto, šokinėja, turiu nufilmavęs, galėsiu parodyti, gaila, kad negalėsiu parodyti mūsų žiūrovom bei klausytojom. Galėtum, bet man atrodo, prarastumėm labai kažkokią dalį gal naujų klausytojų surastumėm, žinai. Tėtos įsijungtų. Visokias tėtos. Aldona. Mano žmona gal pagaliau peržiūrėtų, žinai, tinklalaidė jo, bet tų NBA krepšinio fanų nebebūtų tiek daug. Nu, aš nežinau, NBA fanai turbūt irgi mėgsta kates, bet... Va, dar galiu... Bet ar mėgsta kates per podcastą, žinai, ir labai kažkaip, aš nežinau, ar pas visus, bet man atrodo, ypač lietuvių tauto yra tas, kur tu neduok dieve, nu, kažkokiam, tai, sakykime, tavo podcastas yra apie NBA ir tu pradėsi, nu, apie kažką kito šnekėti, o gink dieve ten apie kokias politinės vertybės ar panašiai ir, nu, čia jau čia šitas čia podcastas, jūs čia jau gal geriau čia ir nešnekėkite apie tai, ko neišmanom. O kas šitas tave verčia tada galvot, kad mes apie NBA išmanom, mes tiesiog apie tai šnekam, žinai, jeigu mes apie kitas pradėsim šnekėti. Įdedam laiko, daugiau esu skaitęs apie NBA negu apie kates jau vien šiandien negu per visą gyvenimą. Lyginant su kita kategorija, bet tie žmonės, kurie labiausiai... Robas Pelinka turbūt yra daugiau skaitas apie kates negu apie NBA per visą savo gyvenimą. Tikiuosi, kad tu savo kate rūpinęs geriau negu Pelinka Lakersais. Tikrai taip, aš jai duodu šert, neduodu jai Westbrook'o ir jinai gyvena visai šauniai ir savo smagiai auga. Tad... Priešingai negu Lakers, išties. Tad, kągi, turim keletą... Apie smagų augimą, va. Apie smagų augimą. Smagus augimas bus po to, nes... Bet šiaip visai smagiai necai buvo paaugę, iš tikro. 18 pergalių, 2 pralaimėjimai. Paskutinį sykį, kai mes juos išdėjom į šuns dienas. Ne pirmą sykį šį sezoną. Ir atrodė, kad jau ta frančizė yra viskas nurašyta. Ir mes taip jom... Paskutinį sykį daugiau dėmesio realiai skiriam, kai per vieną podcastą jie atleido Nešą ir paskelbė, kad, nu ne jie paskelbė, Vauš paskelbė, kad įmė Udoką, bus jų treneris ir taip neįvyko, šitą jų treneriu tapo, dieve, Žakas Vonas, taip. JV. Žiauriai norėjau sakyti JB Bickerstaff, nu kažkaip man jie tokie...
jį treneriai vadina, sakau, treneriai. Atsarginės padangos abudu šitą, bet... Žaidėjai jį vadina JV, tai labai lietuviam nesunku šituos inicialus įsimint, manau. Jo, ir nuo tada, tiesa, neturiu statistikos, kiek būtent rungtynių ten Bickerstaffas laimėjo ir kiek pralaimėjo, bet ta turėjome atkarpa... Turėjome į Voną, bet nieko tokio. Jo, Žakas Vanas laimėjo ir kiek pralaimėjo. 25 pergalės ir 9 pralaimėjimai. Tai fantastinis, iš tikrųjų rezultatas turint omeny į kokią disfunkcinę aplinką jisai papuolė. Ir žinoma, prie ko aš čia vedu, kodėl mes dabar staiga prisiminėm tuos Netsus, tai yra dėl to, kad šiąnakt buvo pirmos rungtynės, žaistos po trečios tokio tipo jo karjeroje Kevino Duranto patirtos traumos. Tai jam rungtynėse prieš Miami Heat kažkas... Jimmy Butleris užvirto ant kelio, tas kelis silpnai išniro, nu, dabar verst šitus visus traumas mechanizmus niekada nebuvo mano mėgstamiausia veikla, bet nu, tiesiog susižeidė kelį Durantas ir ganėtinai trumpai mėnesį turėtų būti iškritas, bet tai visiems yra tokį sezoną žaidusiam KD, ant tokios bangos buvusiam Brooklyn Nets ir jie tikrai, na, galbūt netrodė kaip jau vieni iš favoritų laimėti čempionų žiedus, bet jie atrodė kaip vieni iš favoritų pavyti Boston Celtics ir užimti galbūt pirmą vietą rytų konferencijai, nes jie per tas 10 rungtynių turėjo per paskutinės 10 rungtynių, net 15, atsiprašau, turėjo geriausią gynybą lygoj, ką va, man tai yra sunku patikėti. Jo. Ir Kevinas Durantas buvo be abejonės, jie gerai puolė tik dėl to, kad turi jų puolimas, na, funkcionuodavo taip, kad labai daug paskutiniam sekundėm būdavo išmetama taškų iš vidutinio nuotolio, kai tu turi kairį ir keidį, tai, nu, pakankamai logiška, kad tavo toks puolimas, bet labai didelis nuostolis tiek puolime ir tiek gynyboje. KD buvo antras geriausias krepšininkas toj komandai gynyboje. Na, galbūt trečias ten su Simonsu galima ginčytis. Neįtikėtinai atrodo ir Nikas Klakstonas, teko netgi girdėti berod Zeko Lau tinklalaidai. Aš nekėjo žmonės, na, Zekas Lau aš nekėjo su dabar jau nebepasakysiu kuo, bet kalbėjo apie tai, kad pagal visą išplėstinę statistiką Nikas Klakstonas netgi yra vertas dalyvauti bent jau diskusijoje dėl patekimo į visų žvaigždžių rungtynes, kas prieš sezoną atrodė visiškai neįtikėtina. Dar norėčiau nusiųsti tų komplimentų Žakui Vonui dėl būtent geriausios gynybos lygoje. Apskritai atrodytų, kad na, jis padarė dalykus, kurie atrodytų elementarūs, bet tų dalykų Styvas Nešas nepadarė. Jis tiesiog pradėjo, nežinau, keisti žaidėjus rungtynių pabaigoje į gynybą arba į puolimo orientuotais penketukais, tiesiog protingesnės rotacijos, aiškios schemos, visi supranta, kas ką daro. Tas toks elementarios tvarkos ir minties įvedimas atsiliepė štai tokiu, nu, tiesiog stulbinančiu renesansu, bet kalbėdami apie tą renesansą, mes turėtumėm nepamiršti vieno dalyko. Šiuo metu Brooklyn Nets turi 27 pergalės ir 14 pralaimėjimų, po to, kai sužaidė šitą fantastišką atkarpą. Praėjusiame sezone, sužaidus 42 rungtynes, jie turėjo 27 pergalės ir 15 pralaimėjimų. Ir vėliau Kevino Duranto trauma, nusiritimas žemyn ir pirmame etape 0-4 nuo Boston Celtics ir sezonas, kurį Brooklyn Nets tikrai norėtų užmiršti. Na taip, bet tikėkimės, kad nes pernai jie tuo metu turėjo mažiau, ne tai, kad neturėjo ten dramų vidinių, bet tai buvo žemiausiai bazėje jos, kokios dar buvo tą sezoną, tada KD gavo traumą ir tada ten, nu, pasipylė ir Hardeno noras išsimainyti ir kairį ten toliau šabangus visokius išdarinėjo ir panašiai. Nu, mes apie tai pakankamai ilgai ir pakankamai nuobodžiai šnekėjom. Jeigu dabar viso to nebus ir turint omeny, kiek jau visko buvo, na, galbūt logiška būtų tikėtis, kad jau šį sezoną komanda bus susitelkus, ypač kai jie jau pamatė, kad, nu, jie gali žaisti krepšinį. Ir kai di šitą traumą, tikėtina, kad yra lengvesnės formos negu praėjusį sezoną. Plus yra situacijos komandos sudėties, taip, nėra Jameso Hardeno, bet yra Royce'as O'Neal'as, Yuta Watanabe, tas pats TJ Warren'as, tai yra tokie dideli kūnai kraštuose. Benas Simonsas. Ir tas pats Benas Simonsas, ko
to nebuvo. Kai iškrito Kevinas Durantas, ten buvo Hardenas, Kairi, paskui Hardeno nebebuvo. Kairi buvo apie 50% tik tai. Ir daugiau nieko. Ten Setas Kari, Joe Harrisas, a, tiesa, Bruce'as Brown'as. Bet, na, jisai yra toksai per mažas, kad galėtų tiesiog kompensuoti bent jau keidį trūkumą gynybui kažkiek. Tai... Dar tik viena detalė papildysiu, Joe Harrisas irgi buvo traumuotas, jisai praėjusiam sezone, tas sužaidė 14 rungtynių. Labai svarbi detalė. Bet taip, dabar pas juos faktiškai nebežaidžia Patty Millsas, kuris pernai buvo žaisdavo daug daugiau minučių, dabar žaidžia tik tai po 12 per rungtynes. Ir jo, jie turi tų didesnių kūnų, tikimasi, kad gal ir TJ Warrenas sugebės dar labiau sėkmingiau grįžti į NBA lygą, na, jis jau grįžo, sužaidė 17 susitikimų šiame sezone. Dažnai juos Žakas Vonas su Kevinu Durantu naudodavo, kad kai vienas yra aikštėje, tai nėra kito. Ir tuo stagerio principu, jeigu jau šnekam tarptautiniais žodžiais. Ir jo, įdomu, kaip jiems seksis, kaip atrodys tas artimiausias mėnuo. Po 2 savaičių bus dar įvertinta Kevino Duranto sveikatos būklė, bet tikėtina, kad apie mėnesį jisai turėtų praleist. Per tą laiką jų laukia rungtynės su, jau jie pralaimėjo Bostonui, vėliau Oklahoma. 5 rungtynės pailiui išvykoje San Antonijus, Phoenixas, Utah, Golden State'as, Filadelfija ir tuomet Detroitas, New York'as, Lakers'ai namie, Bostonas išvykoje, Washingtonas, Clippers, kada, Phoenix'as kada ir Chicago. Kada visų žvaigždžių rungtynės vyksta, man yra šitas dalykas įdomu. Vasario 18-19, man atrodo. Kaip, tai kaip realistiška, realistiška būtų tikėtis, kad KD galbūt galėtų grįžti po jų. Arba galbūt į jas. Nu, taip. Na, žinai, čia pamojuot, būtent dėl to, jo, kur va, štai starteris išeis, sužais ten minutę, žinai, ir tiesiog, kad būtų sudalyvavęs. Atims iš teitumą startinę poziciją visų žaidžių rungtynės, aš žinai. Jo, čia tas dalykas, apie kurį diskutuoja dabar labai daugas, kuris kelia labai daugam pasipiktinimą, na, irgi įvedant į kontekstą, jog rytų konferencijos priekinėje linijoje yra Janis, Joelis Embiidas, Kevinas Durantas ir Jasonas Tatumas, kuris žaidžia irgi MVP kalibro sezoną, veikiausiai atsarginių visų žvaigždžių rungtynėse kils nuo atsarginių žaidėjų suolo. Ne, čia nebūtų tokios didelės problemos, jeigu būtų daug panašaus lygio gynėjų rytuose, bet taip nėra. Yra Kairi, kuris, nu, yra koks yra ir Hardenas, tai, Garlandas, Halliburtonas. Sakykim, Halliburtonas, tai galbūt kažkada, bet dabar tikrai nėra toj, nu, jis svajoja pasiektą lentyną, kurio yra Jasonas Tatumas šiuo metu. Sakykime, Mitchellas su Garlandu aš dar vis, nu, dėčiau į aukštesnę lentyną negu Halliburtonas tikrai, bet į žemesnę negu Tatumas šiek tiek. Nors Mitchellas turbūt bus starteris visų žaigžių rungtynių. Spėčiau, kad. Turbūt bus Kairi, Mitchellas ir tie trys monstrai. Beje, apie Halliburtoną irgi yra kalbama, jog jisai jau dabar nusipelno, na, bent jau dalyvauti visų žaisti 100%, kurioje Halliburtoną 100% žaisti. Taip, bet mačiau ir tweetų, ir diskusijų tiesiog, kad ar vertas, ar jis jau yra vertas žaisti ir starto penketai. Jisai šiuo metu renka po 20-20 taško, po daugiau negu 10 rezultatyvių perdavimų. Žaidžia tikrai puikų sezoną komandoje, kuri viršyje visus lūkesčius. Mūsų pokalbio metu Indianos Pacers žengia 7 toje vietoje, lygiai identiškas pergalių pralaimėjimų skaičius su New Yorko Knicks, kurie yra 6, juos būtent, na, tiksliau, jie būtent ir įveikė Indianos Pacers visai neseniai. Ir Indiana, jeigu, sakykim, sezono, kokie buvo sezono lūkesčiai, vat man labai iškalbingas faktas yra šitas, jų over-under projekcija prieš sezoną jau buvo pagerinta turbūt. Ne, buvo 24,5. Dabar yra 23,19 sužaidus pusę sezono, tad jie jau į pusėjų sezonų jie faktiškai yra pasiekę. Na, bent jau Basketball Reference patikė būtent 24,5. Galbūt kiti lažybų punktai turėjo bet kitus įdomu, skaičius. Bet įdomu, aš atsimenu, kad man atrodo mes abu du under rinkomės ties Indiana. Galėjo būti, aš žinok, jeigu nori papasakot ką nors kokiu truputį ilgesniu monologu, tai tuomet aš galiu pamėginti surasti, kągi mes sakėme apie Pacers sezono pradžioje. Na, galim paeksperimentuoti tokį porą statelių atgal sugrįžti mūsų tinklalaidį, nes aš tikrai pažiūrėjau šįryt Bruklino ir Bostono rungtynių.
Tai man visai paliko įspūdį, kaip Bruklinas ypač pradžioje atrodė po tos, nu, pirmas rungtynės buvo, po Kevino Duranto traumas. Ir realiai, kaip pasirodė aikštėj TJ Warrenas, tai man tiesiog atrodė, kad jis visiškai, na, sako, dabar tu esi Kevinas Durantas, nes tiesiog vyksta ataka, kažką ten daro, kažkas ten vyksta joje ir nieko nesigauna. Brooklynui tada numetamas kamuolys TJ Warrenui, na, bandyk daryti taškus. Ir jis porą tokių iš vidutinio nuotolio pataikė iš tikro metimo ir buvo realiai rungtynių pabaigoje buvo antras rezultatyviausias net skrepšininkas. Visai man patiko, kad nepaisant to, kad KD nebuvo, Bruklinas toliau išlaikė tą pakankamai gerą gynybą ir iš tikro žiūrėt, kaip žaidžia vienoje komandoje Williamsas, kitoje komandoje Nikas Klakstonas, toksai, na, ypač, kai aš visien šį sezoną daugiausiai žiūriu, kaip žaidžia Valančiūnas ir Sabonis prieš ten kažką kito. Jo, taip supranti, kad gerai besiginantis NBA centrai yra iš tikrųjų visai kitas reiškinys. Labai įspūdingai mobilus centras yra Nikas Klakstonas ir Uoslė tiem blokam turintis Grantą Williamsą, ten aišku, Grantas Williamsas galbūt jis neturėtų daugiau smegenų turėti negu vienas prieš vieną žais prieš Niką Klaksoną, bet čia reguliarus sezonas, čia viskas galima. Tokį negailestingą bloką jam uždėjo, taip net juokinga biškai buvo. Jau radai, ne? 23,5 buvo mūsų turėtas skaičius ir mes spėjom skirtingai. Tai tu spėjai jau verį. Ne, aš dar turiu šansų, jeigu jie praloš viską visam likusiam sezone, tuomet aš dar galiu būti teisus, jeigu jie užbaigs sezoną 40 pralaimėjimų šeilės. Ai, tai aš nebent spėjau dėl Riko Karlailo, kad... Nežinau, jeigu labai nori susirast spalio gal jau ketvirtą, ne, gal jau šitą neieškosim, bet... Jo, matau tik dar vienas už ko užkliuvo akis, tai kad Charlotte's Hornets 36,5, tu sakei plus, aš sakiau minus ir yra priedo tavo komentaras Rokas stato namą. Tai va, žodžiu... Bent jau namo neprarasi. Bent jau namo turbūt būsiu jo, nepralošęs. Ok, tai šiaip Indiana šį sezoną žiauriai didelis indėlis taip iš to paties Tyrese Halliburtono, kuris nebijotinai geriausias komandos krepšininkas. Benediktas Meturinas turbūt žaidžia neprašiau negu bet kuris kitas naujokas, kurio vardas nėra Paolo Bankero. Apskritai... Atsiprašau, kad įsiterpiu, bet, nu, žinai, tinklalaidė, tai turim visą laiką pertraukinėti vienas kitą. Taip. Buvo atlikta apklausa, ne, kaip čia pasakyti, ne klubų atstovų, bet tų vadinamų beat writers. Tai yra tų, kas būna su klubu ir, žodžiu, tiesiog aprašinėja va, tą visą heartbeat, kuriuo gyvena komandos. 30 klubų žurnalistai buvo apklausti ir į klausimą, kas buvo didžiausia šios naujokų biržos vagystė. Žodžiu, žaidėjas, kuris visiškai viršyja savo lūkesčius. Trečias yra Benediktas Meturinas, kuris buvo pakviestas 6 numeriu, 17% balsų. Antras yra, ačiū, Timai Connelly, Volkeris Kessleris, kuris buvo pakviestas 22 ir gavo 23% balsų. Pirmą? Manau, kad tu jau žiūri, kokia jo pavardė to bičio, kuris žaidžia šitoj komandai. Aš paskutinis, kai mes apie Pacers kalbėjom šitoj tinklalaidai, aš tiesiog pasakiau, galbūt matęs buvo tuo metu du kėlinius Pacers, tai čia buvo anksti sezono pradžioje, sakau. Nu ir jie ten galėtų leisti kažkokį, pavyzdžiui, vietoj Buddy Hildą, žinai, kad reikia, mes šnekėjom kaip visada apie Pacers per mainų prizmą, kad reikia Hildą išmainyti, Turnerį išmainyti, ir sakau, reikėtų leisti, kad galėtų ten Nemhartą kažkokį, pavyzdžiui, išleisti, ar ne, tai čia yra tai turbūt ir yra didžiausia naujokų biržos vagystė žurnalistų manimų. 31 šaukimas, pirmas žmogus pašauktas antrame rate, renka beveik po 10 taškų. Atrodo nieko pernelyg įspūdingo, bet ir atlieka po beveik 4 rezultatyvius perdavimus, pagal šitą skaičių yra trečias tarp visų naujokų. Atsiprašau, renka po 8,5 dabar, Aronis Nismitas visiškai greta jo, renka po beveik 10. Tad Indianos Pacers, mes apie juos, kaip tu jau ką tik tai ir užsiminėjai, išnekėjom mainų kontekste, mes tikrai, nu ta prasme, nu tikrai, nu 200%. Tai buvo va ta parduodanti komanda. Ir dabar, kas yra įdomiausia ir paradoksaliausia, jau lygos apžvalgininkai rašo, kad Pacers yra, tas, sakykim, pagreitintas... Persistatymas. Taip,
Iš esmės taip, žodžiu, accelerated timeline yra ta angliška frazė ir jo gyja. Dabar jau žiūri, kas jiems galėtų padėti iškovo daugiau pergalių ir šiame sezone. Jiems reikia sunkaus krašto, tai yra opi pozicija, jie turi Jaylen Smithą, jis renka po 10 taškų, bet jie nėra įsitikinę, kad tai yra jų pagrindinis ateities krepšininkas, ar na, bent jau pagrindinės sudėties, starto penkito ateities žaidėjas. Tad su Johnu Collinsu yra labai siejama Indiana, o kalbant apie Buddy Hieldą, teigiama, jog jisai yra na, tiesiog kertinė, viena svarbiausių šitos Pacers sėkmės dalių ir su Milesu Turneriu yra aktyviai vedamos derybos dėl kontrakto pratesimo ir taip pat jį tikisi klubas išlaikyti savo komandoje. Yra du žaidėjai, kurie yra atvirai įtraukti į mainomų krepšininkų sąrašus. Jeigu dėl Gogos Bitadzės jokios nuostabos turbūt nekyla niekam, turbūt jeigu reikėtų spėti, aš netgi spėčiau, kad jis bus iškeistas kur nors už antro rato šaukimą ir atleistas iš anos komandos, nes nepavyko jam bent jau kol kas, žinoma, vis dar tik tai 23, bet nu, galbūt tokia Alekso Leno karjera ir turės NBA lygoj, bet kažko daugiau tikėtis jau atrodo sudėtinga. Bet žmogus, kuris pernai buvo vienas maloniausių Indianos Pacers atradimų, žmogus, kuris iššovė tarsi iš nieko, buvo išrinktas į vieną iš geriausių metų naujokų komandų. Dabar Krisas Duarte yra labiausiai regresavęs žaidėjas visoj lygoj. Ir regresavęs jisai labiausiai dėl to, kad jo minučių skaičius nuo 28 krito iki 16 ir dėka to jo pasitikėjimas savimi visiškai tiesiog žuvo. Jis dvitaškius meta 38, tritaškius 27 procentų taiklumų, tai nepalyginamai žemesni skaičiai negu pernai, ir tuo pačiu jo efektyvusis pataikymo procentas, effective field goal percentage yra 39 procentai. Jis yra labai blogai. Vienintelis daugiau negu 300 minučių šiame sezone sužaidęs lygos krepšininkas, kuris taip prastai meta ir Indiana aktyviai ieško jam naujų namų, ieško jam kitos stotelės ir, na, aš manau, kad čia turėtų būti ta situacija, kai vat, būtent reikia pakeisti aplinką, gauti daugiau minučių, atgauti pasitikėjimą savimi ir tada manau, kad Krisas Duarte dabar yra ta prekė, kurią būtų galima įsigyti už žemesnę kainą ir pamėginti jos vertę vėl prikelti savo komandoje, ypač jeigu ta tavo komanda savo nekelia jokių pernelygų aukštų tikslų šiais metais. Na taip, jam yra 25 metai, tai sakėjim, jo vienintelis pliusas, nu, vienas pliusas yra tas, kad tu jį turėsi iš esmės su naujoko kontraktu, per beveik visą jo piką, kas yra ganėtinai žiauru, bet tai būna, kai krepšininkai pasirenka žaisti tuos metus koledžą. Aš tai kažkaip nemanau, kad jam ten labai šarloti gal kokiai, nežinau, gauti. O, kodėl ne, tiksliai. Tai va, šiaip Haliburtonas įspūdinga krepšinį žaidžia tikrai ir labai greiti Indianos Pacers yra kartu su Oklahoma ir Sacramento yra vienas iš greičiausių pozicinį žaidimą žaidžiančių komandų. Žodžiu, labai greit yra priimami sprendimai ir na, jeigu Sacramento fanai džiaugiasi tuo, kaip atrodo Sabonis už juos žaisdamas, tuo, kaip atrodo komanda, kai joje žaidžia Sabonis. Aš manau, jie visiems stengiasi per daug Haliburtono nežiūrėti rungtynių, nes vis dėlto 22 metų gynėjas ir atrodo puikiai, tikrai atrodo puikiai, daugiausiai vis dar daugiausiai turbūt rezultatyvų perdavimų lygoje atliekantis krepšininkas. Beje, daugiausiai kamuolių atkovojantis krepšininkas lygoje yra žmogus, į kurį jis buvo iškeistas. Taip, tai statistikos, pagrindinės statistikos gerbėjai gali ir toliau. Du lyderiai šitų iš dviejų, sakykime, trijų tokių dažniausiai minimų statistikos kategorijų. Tiesiog Sabui nėra 22 metai. Čia yra tas dalykas, aišku, sakykime, Kingsai dabar yra toj situacijoje, kurie turbūt, kaip nežinau, Raptors išmainė DeRozaną į Leonardą ir laimėjo žiedą ir sako, viskas, daugiau mum gali būti ten nieko nebebūt, bet mes jau pasiekėm savo, nu, tai jeigu jie išeis į play-offus, jie sakys, viskas, jie gali visus išmainyti, mes jau pasiekėm play-offus, čia nebesvarbu, Haliburtonas gali būti MVP, ten visi, dzin, mes laimėjom šitas, mes pasiekėm play-offus, aš aišku šaržuoju ir... Bet žinok, čia labai daug tiesos. Na, tiesiog kiti tikslai, nes jeigu Kings tikslas buvo laimėti
žiedus kaip įmanoma greičiau, tai jie su šitais mainais, aš manau, nu, kaip ir šnekėjom pernai, juos atitolino. Bet tos pasiekti, dabar jie yra pagreityje turėti namų aikštės pranašumą pirmam raunde. Kas yra nu, penktoje vietoje mūsų pokalbio metu, 22 pergalės, 18 pralaimėjimų. Aukščiau Dallasas, New Orleanas, Memphis ir Denveris pirmoji pozicijoje. Ir žemiau Clipperiai, Phoenixas, Warriors, Utah, Minnesota, Portlandas, Oklahoma Lakers, Spurs bei Houstonas. Dar viena statistika, kur Sabonis pirmavė šį sezoną, tarp kitko, čia gal netgi į, turbūt, bet Haliburtonas pagal rezultatyvus perdavimus. Pirmauja, o Sabonis pirmauja pagal po užtvaros pastatytų screenasis, žodžiu, pastačius užtvarą, kada... Čia tai, ką Jutos komentatoriai kiekvienose rungtynėse po 4 kartus akcentuodavo, kai ten žaidė Goberas. Už Rudy Goberą šį sezoną daugiau screen assist atlieka per rungtynes, tik tai Sabonis ir Adamsas. Adamsas per rungtynes vidutiniškai daugiau atlieka negu Sabas, bet Sabas bendrai yra trim daugiau atlikęs, nes tiesiog daugiau rungtynių turbūt yra sužaidęs. Kas visai įdomu, Jaylenas Durenas 10 vietoj, naujokas, Onyeka Okongwu 6 vietoj yra, nors ir yra antras lygoj pagal per 36 minutes screen assists laiką. Ir ten šiaip dar, vat, jeigu per šitą per 36 minutes išsifiltruoja, tai tokių įdomių pavardžių, kaip Masonas Plumlee yra, ir trečioje vietoje besirikiuojantis Bismakas Biombo. DeAndre Aytono šitam sąraše nėra. Jis yra tiksliau 9 vietoje, jeigu vidutiniškai per rungtynės, tai galbūt Biombo reiktų daugiau minučių duoti, aš nežinau. Na, bet nei Jaylen'o Dureno, nei Bismako Biombo, nei Steveno Adamso nėra TheRinger.com sudarytame ir sudaromame bei vis atnaujinamame reguliariai geriausių šio sezono NBA krepšininkų šimtuke. Ir abu šie mūsų, ką tik tai plačiau aptarti žaidėjai, dalyvavę tuose mainuose vienas į kitą, yra ne tik šiame šimtuke, yra ne tik top 50, abu šie žaidėjai yra top 25 lygos krepšininkai. TheRinger ekspertų nuomonė, 25 vietoje mes sutinkame Domantą Sabonį, žemiau už jį yra Bamas Adebayo, žemiau už jį yra Trae Youngas, Darius Garlandas, Kyrie Irvingas, D'Aaronas Foxas, Karl Anthony Townsas, Drew Holiday, Lauri Markkanenas. Gali skaityti ir skaityti. Lauri Markkanenas šiaip irgi Trump trečioje vietoje yra pakankamai aukštai. Didelis šuolis, tikrai. Jo, Draymondas Greenas 35 vietoje. Andrew Wigginsas 38. Na, o Tyrese'as Haliburtonas savo ruoštų yra 20 geriausias lygos krepšininkas šiuo metu. Toks jo vertinimas, jisai įsitaisęs tarp žemiau esančio Jaylen'o Brown'o ir aukščiau esančio James'o Harden'o. 22 metų įžaidėjas, tu dar tik tai pasitikrinu, bet manau, jog tikrai taip. Ir yra vienas iš dviejų tokio amžiaus krepšininkų pirmajame 20-uke, tai 20-as Haliburtonas, 10-as yra Zionas Williamsonas, jiem abiem po 22-us, čia yra ir Ja Morantas, kuriam yra 23 ir taip pat mačiau 24 Shai Gilgeous-Alexanderį. Apskritai, na, toks na, šimtukas kaip šimtukas, smagu, kad jis atnaujinamas, smagu, kad jis vis keičiasi, jį galima įsidėti prie savo žymų, prie savo bookmarks ir vis užmesti akį ir tokiu būdu pasitikrinti, kas vyksta. Manau, kad jeigu jau jį pristatinėjom, visi vieną turim paminėti ir jo viršūnę. Pirmas yra Janis Antetokumpo, antras yra Nikola Jokičius, trečias yra Stefas Kari, ketvirtas Luka Dončičius, penktas Kevinas Durantas. Ir kažkaip man dar noris pasakyti, kad čia štai vietoj yra Žailis Embidas. Nu, nežinau, kažkaip. Nu, turbūt dešimtukas būtų geriausiai. Atrodo, ties jo, septintoj. Septintas Jasonas Teitumas, aštuntas Lebronas Džeimsas, devintas Anthony Davisas, dešimtas Zionas Williamsonas. Yra kažkas, kas atėjo šito top 10, tu taip sakytum, kad... Nu, iš top 10, nežinau. Ties Kari taip steptelėjai. Jo, ties Kari, nu, žinai, kad trečias, nu... Žinai, jeigu mes kalbam apie galimybes, tuomet, na, taip, ir
Žinai, čia turbūt traumos ne tiek turi įtakos žaidėjų pozicijai, kiek turi įtakos būtent tai, kiek jie gali duoti naudos. Įdomu, nuo kur jo atspirtis, nes ten koks Leonardas yra, žinai, 22 vietoje ir žemiau negu Tyrese'as Haliburtonas, pavyzdžiui. Tai kažkaip... Leonardas šiais metais ir neatrodo gerai. Tai taip, šiais metais netrodo gerai, bet ten Kari, kuris daug nemažai laiko praleido dėl traumos, yra trečias, žinai, šiuo metu. Tai va tas įdomu, man įdomu, kurioje vietoje yra ta kaip atskirtis, nes aišku, kai tu vertini Kari, tai tu turbūt labiau vertini tai, ką jis finale padarė, dar taip atrodo visai neseniai. Ne, ir ne tik, ir iki traumos. Tiesiog Kawhi Leonardas, nu... Kaip ir Polas Džordžas, taip ir Kawhi Leonardas. Mačiau šitą irgi palyginimą, tuoj pat palauk, aš dabar noriu... Polas Džordžas, kuris yra 15-as, tarp kitko, ir aukščiau 15. Negu Damianas Lillardas, pavyzdžiui. Ir aukščiau netgi negu tas pats Kawhi Leonardas. Tuoj aš tau pasakysiu. 1-1-7-7. O čia yra... Jo. Kawhi Leonardas ir Polas Džordžas kartu šiame sezone yra sumetę 1057 taškus per 1573 žaistas minutes. 1357 minutes šiais metais žaidė ir 1177 taškus sumetė Shai Gilgeous Alexanderis. Tai yra toks labai... Kur vat... Kur, Dokas Riversas nevasakė, nes jis tuo metu dar buvo kliperiuose, kad nu, vat, nu, tie Paul George'o mainai, nu, jo, va, čia, žinai, va, Kawhi Leonardas, viskas, nu, bet Shai Gilgeous Alexanderį atiduot, nu, aš nežinau. Nu, bet, žinai, čia Dokas Riversas gali daug pasakyti su... diskusiją, ar buvo įmanomi Lauri Markkaneno, ar Cavs galėjo netiduot Lauri Markkaneno Mitchell'o mainuose? Ar buvo teoriškai taip kažkaip įmanoma... Man yra žiauriai įdomu, kaip vyko ta diskusija tarp Angel ir aš kartu ne Griffinas. Kobe Altman. Jo, Kobe Altmano. Kas, nu, dabar asme, okei, Mitchell'o, mes norim Mitchell'o, negalim pasiūlyti tiek daug, kiek teoriškai gali pasiūlyti Knicks, bet Knicks atrodo iš vis nieko nesiūlo. Ir duodam visus pikus, kiek tai galim duot. Ir ar buvo variantai, pavyzdžiui, Markkanenas ir, sakykime, ten to toj pačioj lentynai, nu, koks Isaac'as Okoro ar dar kažkas, žinai, ar Sextonas ir Markkanenas, pavyzdžiui, Andrew buvo galbūt prioritetas. Ir galbūt iš viso jas net nenorėjo su Knicks dėrėtis, nes jis Markkanena vertino kaip kokiais trim pirmo rato šaukimais. Man labai sunku įsivaizduot, bet turint omeny, kokią rolę buvo Markkaneno kepsuose. Ir jis ten tikrai nebuvo blogas žaidėjas, jis buvo naudingas. Bet ten jo rolė buvo tokia, kur atrodo, kad gal dar net kažkaip būtų galima ir pasilikti, žinai, nes tu kaip, vat, kaip role player, kaip atiduodimai nuose. Ir dabar jis sužydėjo į tokį krepšininką, kuris atauga iki, kad gerai, kad ir su subjektyviam. Visų žvaigždžių rungtynėse gali žaisti, nu, yra tokia tikimybė, sunkiai, bet gali. Jo, gali žaisti ir, sakykim, jis ne tik, kad gali žaisti su žvaigždžių rungtynėse, bet jis žaidžia kaip All-Staras. Aš ne tik, kad fiksuoja gerą statistiką, nu, kaip, pavyzdžiui, mūsų Sabonis, jis, nu, tiesiog reguliariai daužo tas dvigubus dublius, bet Markkanenas, jis turi to tokio, nu, kad ir tas metimas, dabar neatsimenu, man atrodo, ar tik ne prieš Sakramentą, kai žaidė Jutą, kai jis ten likus 0,4 sekundėm pagavo kamuolį, išmetė ir įmetė metimą, bet nesuspėjo jo pataikyti. Ir čia yra, nu, visiškai supersta. Ir jis visa ta aura buvo kaip net super žvaigždės. Nu, nėra super žvaigždė, bet jis tiesiog tą tokią aurą turi, tą tokį vaibelį. Aš manau, kad Danny Ainge'as stebėjo Europos krepšinio čempionatą. Nes Lauri Markkanenas dabar žaidžia, nu, ne visai tiksliai tai, bet jis žaidžia su tokiu mentalitetu, su kokiu jis žaidžia Suomijos rinktiniai. Ir pamatyti, kad žaidėjas gali būti va tokia esminė, pagrindinė figūra ir jisai turi tam drąsos ir pasitikėjimo savimi, manau, kad tikrai... Na, minėjai su Knicksais, Knicksai prasitėsi RJ Barrett'o kontraktą, jisai tapo tuo poison pill provision, būtų buvo labai sunku jį iškeisti ir iš esmės tas kontrakto pratesimas jau kaip ir išbraukė juos iš tolimesnių derybų. Ir
Klyvlandas iššoko faktiškai po to, kai ta situacija taip susiklostė ir aš manau, kad Danny Ainge'as tikrai norėjo Lauri Markkaneno ir ne Isaac Okoro ar ten Chedi Osmano ar whatever. Taip, faktas, kad norėjo, galvoju, ar buvo įmanoma kažkaip išsiderėti iš tos situacijos dar, bet jau turbūt bent jau iš to, kai buvo pareportinti tie mainai, tai atrodė, kad Cavs ofisas iš vis netikėjo, kad jam kažkaip yra įmanoma gauti Mitchellą, neatiduodant Mobley, Aleno ar Dariuso Garlando. Žinai. Tai labai, labai atsiprašau, labai turbūt tiesiog, jo, gerai, Markkanenas, viskas gerai, ima Mitchellą. Ir tas atsiperka, Cavaliers dabar galimai bus, gali net dėl antros vietos pakovoti rytuose. Ir matant, kad Celtics šiaip žaidimas jis yra geras, bet nebėra toks nesulaikomas, kaip buvo reguliaraus sezono pradžioje, ką čia gali žinot, gal ir dėl pirmos vietos. Aš labai bandžiau šiąnakt per brūkšnelį iš ryto, tai pusiau miegodamas, pusiau ne, kažkaip užkibo galvoju tą mintis ir pradėjau tiesiog eiti, taip, užsimerkęs kažko klausydamas mintimis per komandas ir galvot, nu ką galėtų Klyvlandas pasimt kaip lengvą kraštą. Kas iš va tokių prieinamų žaidėjų galėtų būti? Ir žinai, tų variantų, nu kaip ir yra. Nesakė Crowderis. Kodėl ne? Išnekėjom apie tai tiesiog. Nu taip, Bojanas Bogdanovičius. Bet už jį nori Detroitas pirmo rato šaukimo ir aš manau, kad didesnė tikimybė būtų, jog Klyvlandas būtų atlikęs tuos mainus, jeigu Detroitas nebūtų prasidęsęs kontraktą su Bogdanovičium, kadangi dabar Bogdanovičius turi dar du sezonus, kuriuos pridėjo, šių metų atkrintamosios jam bus 34, tad tau su tavo taip pat komandos amžium, visa komandos kryptimi, Bogdanovičius būtų tokia labai laikina stotelė ir tuo pačiu apribotų tavo finansinės galimybės. Ir tu šiaip turi Keviną Love. Nu, tai nėra... Nu, tai nėra lengvas kraštas. Bet man tai ir Bogdanovičius šiaip iš tikro, jis jau yra pakankamai lėtokas, kad būtų lengvas kraštas. Taip, tu turi Evaną Mobley, kuris dengia daugiausia tritaškių metimų lygoje. Tu prasme, jeigu bendrai pažiūrėjus, kiek metimų buvo ginta, ten 178 ar kažkiek, tai jisai, būdamas tuo sunkiu kraštu, kaip ir yra šiek tiek mobilesnis negu įprastas sunkusis kraštas, tai tavo tie lengvieji kraštai gali būti biški sunkesni, kas buvo ir su Lauri Markkanenu, sakykim. Bet man atrodo, kad jeigu tu jau imi ieškai to lengvo krašto, tai jis turėtų daugiau skirtis nuo Kevino Love, kuris atkrintamosiose, nu, jis tikrai gaus daug žaist minučių, nes jisai šiaip gerus skaičius fiksuoja šį sezoną kažkur. Aš išsitrauksiu statistiką dar paskui pasakysiu. Kevinas Love'as po 9.7 atkovotus kamuolius, bet tu turbūt apie kažkokį išplėstinį. Jo, apie išplėstinį. Kitos pavardės, kurio šovė į galvą, buvo Erikas Gordonas. Va, Erikas Gordonas tikrai, nu, ta prasme, jis turėtų būti prieinamas. Ir nori pirmo rato šaukimo, Justinas, ne va, vis nu, dar. Negaus jau už jį pirmo rato šaukimo, tiesiog neta rinka. Detroitas kaip ir nėra prisirišęs, sprendžiant iš to, kad teko skaityti prie Sadiko Bėjaus. Kuris nebūtų gerai besiginantis žaidėjas, na, jeigu galėtum vat, sujungti Okoro ir Sadiką Bėjų, tuomet tai būtų ideali situacija, bet žinoma, tokios idealios situacijos surasti tikrai nepavyksta, kad ir kiek besuktum galvą. Ir dar viena mintis, kuri taip pat buvo šovusi į galvą, buvo Jonas Collinsas. Lygiai taip pat panašiai, kad jeigu Evanas Mobley labiau žaidžia kaip lengvas Collinsas, bet klausimas irgi, ar tai įsipaišytų, na, ar nesuardytų to šitaip gerai veikiančio Mobley ir Elono dueto. Aš tai manau, kad šitoj vietoj, kad suardytų, aišku, būtų įdomu, nes nu, jį būtų galima pakankamai pigiai gauti, jeigu lyginant su kitais, nu tokio kaip ir kalibro. Dabar vaišėjo pranešimas, kad Atlantas varsto Collinso mainus ir kur buvo toks, nu tu Jėzau Kristo jau kelinti metai, ta prasme. Taip, tai čia kaip Turneris. Nu jo, jo. Tai va, šiek tiek Kevino... Kaip Pasvalys ieško centro, žinai. Šiek tiek Kevino Lo... Kevino Love. Statistikas, tai būtent pagal išprovokuotas pražangas, jis yra pirmas lygoj. Išprovokuotas pražangas polime, kas mane pakankamai nustebino. Ir... Žinai, kas beje buvo pernai? Blake'as Griffinas. Taip, kad labai įdomu, kad persikvalifikuoja
šitie sunkieji kraštai su amžium ir jo, šitą jo, jo. Įvaldo elementą. Kitaip, tiesiog kitaip gina tą krepšį, tai vat man ta hustle statistika visada jinai tokių įdomių momentų parodo, kur nu, kiek tas labas žaidžia minučių, tikrai ne tiek daug, kiek kiti krepšininkai, bet šiaip tikrai svarbus jų rotacijų krepšininkas ir aš galvoju, gal jis netgi galėtų tapti tokiu, kur tu ale, pur, su jo būtų galima gal kažkokius porzingiško tipo mainus padaryti, kur tu labai didelį kontraktą atiduodi, aš nesugalvoju, kas tai galėtų būti, bet už du, nu, sakykim, skirtingų pozicijų krepšininkus, ten kokį lengvą kraštą ir kažką, kad tiesiog biškai praplėstum savo rotaciją, bet šiaip dėl ko aš iš vis Cavaliers šiai traukiau šitą diskusiją, ar tu gal netgi traukiai, bet aš norėjau apie jos pašnekėti. Tai šiandien buvo pirmas Ricky Rubio rungtynės pagrįžimo ir, na, Rikis kerta žiūrėjau jas visas, toksai per daug, aišku, neišsiskyrė, nu, bet kiek ten gali išsiskirti, šitą laiko nežaidęs, tačiau neatrodė jis kažkaip labai, labai blogai tose rungtynėse, visai man patiko. Nemanau, aš neatsiminu tik tai kas, bet kažkas iš Klyvlando labai, labai lydėsi. Na, Mitchellas labai laimingas, jiegi labai artimi draugai su Ricky Rubio nuo žaidimo Jutoje. Ir neatsiminu, ar treneris, ar kažkas iš krepšininkų, bet sakė, kad tai yra nei vieno savanaudiško kaulo savo organizme neturintis krepšininkas, kuris yra visiškai, nu, vat, gyvas, gyva komanda. Ir 7bet. Lažybos, lošimo automatai, kortų lošimai, ruletė. 7bet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Vis dar, aš manau, kad jisai, jeigu jisai tik tai liks sveikas, jisai be abejo bus naudingas ir būtų naudingas faktiškai beveik bet kuriai lygos komandai, galbūt mažiausiai Los Angeles Lakers. Bet, na, čia žinai, čia jau kita specifika. Klausyk, grįžkim dar prie to šimtuko, kurį sudarė Doringer. Jame galima įsijungti filtrus pagal poziciją. Jų pozicijų filtrai yra gynėjai, polėjai ir dičkiai. Guards, forwards and bigs. Tai prie bigs jie įtraukia ir sunkiuosius kraštus, kaip aš suprantu, kadangi prie bigs yra ir Zionas Williamsonas, kurio, nu, jis pagal ūgį nėra labai big, jis yra 6-6 pėdomis ir coliais. Nu jo, ir he's a big guy. Tai jeigu mes skaičiuojam ir Zioną Williamsoną kaip, žodžiu, vieną iš tų dičkių, tai geriausi dičkiai NBA lygoje šiuo metu yra Janis, Jokičius, Embidas, Anthony Davisas, Zionas ir Sabonis. Crazy. Šeštas geriausias dičkis NBA lygoje šiame sezone ir žinai, kas dar yra labai labai iškalbinga, kad tame pirmajame šimtuke, na tiksliau, tai ir yra vienintelis šimtukas, jie toliau jau nesismulkina, tame šimtuke yra 30 dičkių ir tarp jų nėra Jono Valančiūno. Taip, šiaip nu, apačiausius galim pasižiūrėti, Jonas Collinsas tas pats, Nikola Vučevičius, tai va čia man šiek tiek jau 99 ir 98 bendrai sąraše užimantys krepšininkai. Tai čia šiek tiek jau tokių kažkaip jau, ypač už Collinsą šį sezoną. Nu, aš atleiskit už mano prancūzų, nu, bet pasižiūrim. Aišku, kad aš šios statistikos mintinai neatsimenu, bet 13,3 taško. Iš žaidimo metama ten tas efektyvus pataikymo procentas 54%, nu, kaip tokio tipo krepšininkų. Iš trijų taškų zonas 23%, sakysit, bet jis turbūt daug metą, nu, trys taškai išmetami per rungtynes. Bet jis daug kamuolių atkovoja, nu, neatkovoja jis daug kamuolių, 8 kamuoliai atkovoti per rungtynes, žinoma, tu turi Klintą Kapelą, kuris po 12 yra. Vidutiniškai renka. Ne, taip, ar apskritai, nu, Atlantoje ten dabar sunku. Sunku, jo, gal šiek tiek iš hiperbolizuotas yra tas jų sunkmetis, na, bet taip, tiesiog 8 vieta už juos turi 4 pergalėm daugiau, tai tas pakankamai o ar turint omeny, kaip arti yra, viskas yra didelis skirtumas. Barglo, ar yra tame sąraše, pavyzdžiui, Jakobas Purtlas? Man atrodo, kad ne. Šį sezoną žiūriu, kad sunku. Ne. Nors jo taip pat yra tas
vertinant visus, na šiuo atveju nebūtinai sunkius kraštus, tad tas skaičius kiek išsikreipia, bet žaidėjus, kurie gali žaisti vidurio polėjo pozicijoje pagal Basketball Reference duomenis ir juos šiame sezone grupuojant pagal win shares, tai yra kaupiama statistika, kuri yra priklausoma nuo sužaistų rungtynių skaičius, jinai neskaičiuojama kaip vidurkis. Jonas Valančiūnas čia yra 18-as, jis yra tarp Oniekos Okongų ir Klinto Kapelos, beje. 20-as yra Walkeris Kessleris, dieve mano. Jokičius Embidas, Anthony Davisas, Jarrettas Allenas, Nikas Klakstonas, Masonas Plumlee, Rudy Goberas, Siakamas, Mitchellas Robinsonas, Looney, Vučevičius, Brukas Lopezas, Adebayo, Turneris, Zubacas, Eitonas ir tada jau Okongu, Valančiūnas ir Kapela. Tad yra tų žaidėjų, yra pavyzdžiui Alas Horfordas, kuris yra šitame sąraše, nors jo nėra tarp tų geriausiai pergalės kaupiančių lygos žaidėjų. Horfordas akivaizdu, kad jis yra dėl savo ir pasirodymo praeitose atkrintamosiose čia dar to kredito turintis. Štai visiškai jokio kredito nėra gavęs Rudy Goberas, kuris neseniai atsiėmė geriausiai besiginančio lygos žaidėjo apdovanojimą ir dabar 48-as. Tai, nu, tiesiog, wow, wow. 47-as Brukas Lopezas. Nu. Nu ir turbūt dėl titulo kovojančiai komandai aš galbūt net ir labiau norėčiau Bruko Lopezą negu Rudy Gobera. Aš manau, kad aš tikrai... Aišku, jam yra 3-4, bet šiaip kaip kontrakto, tai tikrai labiau Bruko Lopezą norėčiau, bet jeigu neribotas tas algų kepurės visas reikalas būtų. Na šiaip nėra toks prastas Rudy Goberas, čia aišku, tu tą Bruko Lopezą į tos pačius Timberwolvesus pastatyk, nu pasižiūrėk, kas ten bus. Manau, bet... kad būtų geriau šiaip, bet... Žinai, dar vienas, sakykim, vėl grįžtam prie to paties amžių senumo, nu ne amžių senumo, bet jau kiek jau gero, vos net dešimtmečio, truputėlį mažiau, senumo klausimo dėl dviejų aukšto ūgių Lietuvos vyrų nacionaliniai krepšinio rinktiniai. Kokia dabar yra ryški, nežmoniškai ryški praraja tarp Domanto Sabonio ir Jono Valančiūno NBA lygoje, tai kaip žaidėjai yra vertinami. Dabar galvoju netgi dėl tos renkamos statistikos, dėl tos kaupiamosios statistikos, čia kažkaip Sabonio nematau, nu, bala ir nematė. Bet vis viena, kaip tu manai, ar kažkada ateis, na taip artimiausiu metu, kada šiais metais pasaulio krepšinio čempionatas. Va dabar, va, Jonas Valančiūnas nėra įtrauktas į šimtuką geriausių žaidėjų. Domantas Sabonis yra kaip penktas geriausias centras, realiai. Penktas geriausias centras NBA lygoj. Nu, nes, nu, Jani, nu pagal... Janis yra viskas, Zajonas, nu, tiesiog, nu, nu, atsiprašau, ne. Bet tai yra Janis, Jokičius, Embidas, Anthony Davisas, Domantas Sabonis. Ar pas mus, sakau, ar kažkaip ne tik, kad, sakykim, trenerių štabo akise, bet ir visoje tokioje lietuviškoje perspektyvoje, ar mes kažkada matysim Sabonį kaip geresnį žaidėją ir apskritai kaip, nu, aš jau net nekalbu apie ryškiai geresnį žaidėją, bet kaip, pavyzdžiui, apie tą krepšininką, kur jeigu mes tik tai vieną iš tų centrų leidžiam į starto penketą, tai tada Valančiūnas eina nuo suolo. Aš kažkaip labai sunkiai įsivaizduoju. Man atrodo, kad dėl to ir nebus taip, kad jie būdu eitų nuo suolo, aš... Nu, kada būdu eitų nuo suolo, tai gal nelabai reikia. Aš gal ir padėtų. Nu, kad, nu, supratot visi, ką norėjau pasakyti. Turbūt nebus taip, kad vienas arba kitas kiltų nuo suolo, nes Sabonis yra šiaip geriausias rinktinės krepšininkas, o Valančiūnas yra kapitonas. Tai ir tada, nu, aš būdamas, tu būdamas treneris, pavyzdžiui, nu taip, čia labai lengva šnekėt, bet nu, rimtai pasodintum Valančiūną ir vietoj NBA starto penketą žaidžiančio krepšininko leistum ką, Edgarą Ulanovą? Gytimas jau Jėzų. Nu, ta prasme, jo, nu, čia... tiesiog galbūt klausimas turėtų būti, ar Valančiūno rolė turėtų būti kitokia, žaidžiant kartu su Saboniu aikštėje, ir tas žaidimas turėtų būti sabonifikuotas, tas mūsų Lietuvos rinktinės. Tai ar taip gali ir skeptikai Sabonio ir NBA jis pasakys, kad negali. Negali žaisti taip į Lietuvos rinktinę, kaip žaidžia Sacramento Kings, nes čia yra kitas krepšinis. Nu, ir žinai, aš negaliu, nu tai kaip mes čia dabar įrodymą. Valančiūną prie tritaškio paliksim stovėto, sabas žaisti po krepšinį? Aš net nemanau, kad taip, aš žinau, į ką tu replikuoji, bet yra net ir žymiai
adekvatesnių žmonių brigada, kurie tiesiog nesutiks, kad šitas eksperimentas, tai yra žaidimas, sabonizavimas visos tos komandos, tai vertas yra mėginti tomis trumpomis atkarpomis, nes taip tiesiog, nu, negali būti toks greitas, gražus krepšinis Europai. Jo, ir jo labiau mūsiškių, nu, mes lietuviai, mes kančios tauta, mes turim gimdyti, va, turi būti, va, kaip kinas mūsų, tasai tradicinis, kur tie ilgi ištempti kadrai, tie žvilgsniai, blėti, niekur, ir kur, va, daug, žinai, tokios kančios filosofijos, rūpintojėliai visur, žinai, nu, kaip galima, tarsi, nesvarbu, ar žaidžia rinktinė, nesvarbu, ar žaidžia bet kuris mūsų klubas kažkuriam europiniam turnyre, visą laiką, kai šnekam apie varžovus, sakom, nu, jie tai mėgsta greitą krepšinį, jie tai mėgsta bėgt, jos tai va, reikia riboti jų greitą žaidimą, nes toks įspūdis, kad mes tai niekad, ne viena mūsų komanda nežaidžia greito krepšinio, nu, iš tų, kurios žaidžia europiniuose frontuose, arba mūsų rinktinės. Prieš keturias rinktinės gal mačiau šiemet, bet visai greitą, man atrodo, ką ši žaidžia. Jo, nu, bet aš turiu omeny, kad tiesiog Kazys galbūt, pats tas požiūris. Galbūt Kazys yra atsakymas į visas šitas problemas mūsų Lietuvos krepšinio. Nes šiaip tai, nu, tiesiog, jeigu tu netapatintum šitų dviejų krepšininkų, Sabonį ir Valančiūną, tai yra, nu, tikrai visiškai tiesiog skirtingo kalibro žmonės. Vienas yra, sakykime, savo rolės toksai dinozauras vos nelygoj, nu, kuris tiesiog apstumdys tave po krepšių, suvers taškų, kaip ir turi metimą iš toli, bet kaip ir visien to nepadaro savo ginklu. Na, toksai old schoolinis centras, kuris modernizavosi, bet taip kaip ir ne iki galo. Na jo, Sosabas yra viso ko epicentras. Žuvis, kuri užsiaugino kojas, bet vis tiek liko vandenį gyventi. Nu, jie kartais išeina tipo, į krantą, kad parodytų. Čia gal taip negražiai skamba šiaip, kad apie Valančiūną aš taip šneku. Viskas su jo yra gerai. Nu, ta prasme, tiesiog su Saboniu yra žymiai geriau, negu buvo galima tikėtis. Ir aš manau, kad tas krepšinis su Jonu aikštelė jisai galėtų pilnai veikti kartu esant Saboniui. Jeigu Lietuvos krepšinio rinktinė turėtų tiek metikų, kad, sakykime, ten tose ketvirtose pozicijose, nu, tokių žudikų, žinai, nes tu, pavyzdžiui, NBA lygai, okay, tu darai klubą, tai tu žaidė Sabonį su Milesu Turneriu, kur Milesas Turneris atrodo yra vienas iš tobulesnių dėmenų prie Sabo. Ir dabar išėjo į Kingsus ir kas bus. Nu, tu nerasi kito Milesą Turnerio, nebent tą patį Milesą Turnerį, žinai, pasikės, tai Kings tiesiog paėmė, nu, tai fuck it, mes pasiimsim belekiek metikų ir tiesiog užmėtysim, ir jie tą daro. Jo, žaisim greitai, žinosim, kad apsiginti mums pozicinėme poliame labai sunku, nu, varžovų pozicinėme poliame. Jo, ir yra sunku savo, nes šiaip ta išplėstinė statistika, pavyzdžiui, kai procentas metimų, kuriuos jisai apgina, kaip prieš šį metą iš pakrepšio yra ten, nu, prasčiau gerokai negu lygos vidurkis. Ten jeigu, pavyzdžiui, lyginant su kokiu Jarenu Jacksonu jaunesniuoju, kuris, nu, šiaip tai mano nuomonė yra labai per žemai šitam sąraše. Jo. 41, tai yra šiuo metu pagal formą tikrai geriausiai besiginantis lygos krepšininkas. Kaip Grizzly atrodo jam grįžus po traumos ir ta visa išplėstinė statistika, kiek jisai, nu, čia reikėtų galbūt kitoj tinklalaidai labiau pasiruošę, bet ten procentai blokuotų metimų, kiek jisai tų metimų prieš jį po krepšiu, kai meta žaidėjai, daugiau metimų neįmeta negu įmeta. Čia prieš Jareną Jacksoną jaunesnį, tai tas yra, ir čia būtent jau kalbu ne flauterio teritoriją, bet tą būtent apskritimo tą liniją. Mm. Tai yra visiškai pašėlų statistika. Tai va, bet grįžtant prie Sabo, tai man atrodo, kad top 5, top ketvirtadalio krepšininkas bet kokiam kontekste, bet kokio padabnesnio portalo vertinime Lietuvai, nu, labai neretai
pasitaikantis dalykas yra. Ir kažkaip visiems, nu, man tas Sabonis norėtųsi išnaudoti labiau Lietuvos rinktiniai, negu jis yra išnaudojamas. Taip, galbūt yra kažkiek ir paties krepšininko minusai, kad jis negali prie to FIBA krepšinio prisitaikyti. Žinai, galima sakyti, kad ir Jokičius galbūt nėra toks geras FIBA krepšinėje, koks yra NBA. Bet bandyti reikia, nes po to klausimas, kada mes vėl atsidarė tokį. Galbūt čia yra paskutinis kartas, kada Sabonis yra šitoj 25 vietoj, kad ir šitam pačiam The Ringer sąraše, bet būti aukščiau tokių žaidėjų kaip Bemas, Adebayo ir Trae Youngas, kurie dar prieš pusantrų metų atkrintamosiose ten, aš nežinau, nu ne į top 10, bet į top 15 lygos krepšininkų brovis, į Trae Youngas, į top 10 tikrai. Dariusas Garlandas, nu, Kairi Irvingo čia yra truputį kiti dalykai, kurie įtakojo šitą vietą jo reitingę ir, nu, to pačiu jo žaidimą. Aukščiau negu Deronas Foksas, tas pats jo komandos draugas, tai nekalba apie Taunsą ir galų gale, nu, užbaigiant tą, tą patį Rudy Goberą, kurio nuopolis yra džiuginantis tave labai turbūt. Minėjai, kad nu, turbūt nebus, sakykim, nežais Lietuvos rinktinė taip, kad jos abu NBA aukštaugiai sėdėtų ant suolo. Bet jeigu pasaulio čempionatas vyks, na, vyks, ne jeigu, jisai vyks rugpjūtį rugsėjį šiais metais, yra, žinok, labai nemenka ir vis labiau auganti tikimybė, kad jeigu nerinktinėje ir spėčiau, kad nerinktinėje, bet tiesiog čempionato metu mes turėsim tris NBA krepšininkus. Kadangi neįtikėtina iš tikrųjų yra tai ir mano manimu sulaukia gerokai per mažai dėmesio. Tai, ką šiuo metu NCAA pirmenybėse daro Ąžuolas Tubelis. Ąžuolas Tubelis prieš porą savaičių buvo išrinktas geriausių Pac-12 konferencijos savaitės žaidėjų, antrą kartą savo karjeroj. O Pac-12, atsiprašau, yra kuri pagal pajėgumą konferencija? Viena iš tų pajėgių, jos ten yra kažkelios didžiosios, aš ne, nepasakysiu tiksliai, kiek gal šešios didžiosios konferencijos yra tas suskirstimas, žodžiu. Ir Ąžuolas Tubelis antrose iš tų rungtynių, nu, apskritai žaidė dviejas rungtynės, rinko po 20 taškų, antrame susitikime 26 taškai, 7 iš 8, ar atsiprašau, tiesiog 9 iš 10 metimų žaidimo ir netgi porą 3 taškių atžengus atgal. Ir tai, ką jis daro, leidžia jo pavardę ne tik matyti naujausiuose mock drafts arba naujokų biržų prognozėse šiuo metu, bet ir matyti Ąžuolą Tubelį, na, pirmuoju šaukimu yra prognozuojamas ar pirmuoju potencialiu šaukimu yra įvardinamas Viktoras Vembanjama, 25 kitas prancūzas Sidi Sisoko ir NBA draft.net naujausioje prognozėje 27 šaukimu, na, žinoma, tie šaukimai ten yra viskas labai šakiam ant vandens rašyta, ten kam jie priklausys, kaip tos komandos keisys, bet šiuo metu Bruklino Nets 27 šaukimas Ąžuolas Tubelis, tai yra jau pirmo rato šaukimas yra prognozuojamas Ąžuolui, kuris savo, dabar, kad aš tau tiksliai pasakysiu, kovo 22 šves savo 21 gimtadienį. Nors... O jis jau paskelbė, kad dalyvaus biržoje? Ar čia... Man atrodo, kad ne. Ir žinai, to sprendimo nereikia paviešinti, nei gali ten vos ne, keliom savaitėm likus gali atsimti, arba neatsimti, bet nepasisamdyti agento ir tokiu būdu tiesiog kaip čia pasakyti, pasilikti teisę grįžti atgal į universitetą, jeigu nebus pašauktas. Na, sakau, viskas yra labai labai kol kas abstraktu ir tokioj atrodytų netolimoj, bet iš tikrųjų dar pakankamai tolimoj ateity. Bet šiuo metu Ąžuolas Tubelis, kuris žaidžia trečią sezoną Arizonos universitete, yra sužaidęs 17 rungtynių, renka po beveik 21 tašką ir daugiau negu 9 atkovotus kamuolius per rungtynes, beveik 60% dvitaškių, 47% tritaškių, na, jis 17 rungtynių žaidė, metė 19, pataikė 9, bet tai yra be vieno taiklaus metimo 5% taiklumas sezone. Baudų metimai pirmam sezone 69%, antram 67%, šiais metais 79%, jo rezultatyvumas irgi, na, antra
antram sezone buvo truputėlį pakilęs, bet trečiame šovė į viršų, kadangi Arizona paliko jų pirmas ir trečias rezultatyviausias praėjusio sezono krepšininkai, tai Benediktas Maturinas ir Krišianas Koloko. Ąžuolas Tubelis dabar yra ne tik, kad rezultatyviausias Arizonos universiteto krepšininkas, Arizonos, kuri praėjusiam sezone laimėjo reguliarų į sezoną, laimėjo tą Pac-12 konferenciją, jis šiuo metu žaidžia geriausią lietuvišką NCAA sezoną visų laikų. Geriau negu Sabonis už Gonzaga. Ir jis yra tik vienas iš šešių žaidėjų visame NCAA milžiniškame pasaulyje, kurie renka bent 20 taškų ir 8 kamuolius. Tai čia buvo rašyta vakar, o šią naktį jisai prieš Oregoną surinko 25 taškus, 10 iš 14 dvitaškių, 1 iš 1 tritaškių, 2 iš 3 būdų, atkovojo 10 kamuolių ir tą savo vidurkį pakėlė netgi iki 9 atkovotų kamuolių per rungtynes, tad manau, jog ir tų mes galim iš tikrųjų ir surasti, čia irgi yra. Jo, turbūt tas šaukimo vertė šiek tiek krenta dėl to, kad jam jau naujokų biržos metu bus 21 metas. Bet 21-eri tikrai nėra Krisas Duarte. Ne Krisas Duarte, bet taip pat tai nėra, žinai, o čia man 18, kaip tu įmi ten, už 18 mečius, kurie, sakykime, pabaigė savo naujoko kontraktą, būna vat, realiai vos netokio amžiaus, kaip Tubelis bus savo pirmais metais čia. Vėl nėra kažkokia, žinai, ten kritika ar nurašymas šito krepšinio, kad tiesiog ta statistika jam, jam būnant 19, galbūt net atneštų ir jo šiaip duomenis, visien beveik to 7 pėdos ūgis, tada iš tiesų rankų. Mažiau, 6-9, ne? Aš jau nežinau, koks iš tikro, nes basketbol šitas NBA draft net rašo 6-11. Aš man atrodo, kitur mačiau žemesnį, bet nesu įsitikinęs. Sunku, žinai, su tais naujokiais, kol tas draft combine neįvyksta ir nėra tie su vienodinami visi duomenis. Ir plius, kai tu NCAA, gerai gali highlightus pažiūrėti, bet ką tu ten tie kiti krepšininkai nieko nesako. Negali tu didžiai vertinti, nes kai ateina Vabankero, pavyzdžiui, ten NBA aikšteliai pirmos rungtynės, tu matai, kad jis atrodo toks pat didelis, kaip visi šitie saugia NBA vyrai, ir tu tada jau supranti, kad šitas kaka yra jau rimtas. Ta prasme, čia tau nešeipsu. Ir 20 taškų ir 9 atkovoti kamuoliai per rungtynės šiame NCAA sezone iš visų krepšininkų yra tik tai 4. Tokie. Nieko turbūt nesakys tos pavardės, bet kadangi jau ištraukiu, tai Jake'as Stevensas iš Chattanoogos, Zach'as Edey iš Purdue ir Chris'as Murray iš Iowos universiteto. Grįžtant dar prie tų visų fiksuojamų jo vidurkių ir visų šitų įspūdingų fantastinių skaičių. Ir Arizonos vyriausias treneris Tommy Lloydas labai, labai pozityviai atsiliepė apie jo tobulėjimo galimybes ir apie tai, kad ZU, jį vadina ZU už Atlanto, tikrai dar auks ir dangus jam neriba. Ir jis apskritai, bent jau iki šios nakties, kai po šios nakties dar labiau pakėlė savo rezultatyvumo vidurkį, buvo 17 rezultatyviausias žaidėjas visose NCAA pirmenybėse. Ir jeigu jis išlaikys dabar fiksuojamą vidurkį ir sužais tiek pat rungtynių, kiek pernai sužaidė 36, jis užfiksuos maždaug, dabar galvoju, kurgi buvo, matau, kad buvo screenshot'e, 2., 3., 4. rezultatyviausią sezoną Arizonos istorijoje. Arizonos universiteto, kuriame žaidė Deimonas Staudamairas, žaidė Jasonas Terry, žaidė Gilbertas Arenasas. Bet įdomu, kas tą rekordą fiksuoja. Kas tą rekordą Neturiu pasirašęs, nes aš... Aš toj pat, žinok, nusifotografavau. Namo nestatyčiau, bet visai garantuoju, kad nėra labai žinomi. Library screenshots, naujas telefonas. Taip. Rezultatyviausi visų laikų sezonai. 744 taškai kažkur išeitų su tuo rezultatyvumo vidurkiu. Tai ketvirto vietoj Šonas Elijotas 735, trečioj Derikas Williamsas 741, antroj taip pat Šonas Elijotas 743 ir pirmoj Khalidas Reevesas 808. Yra dešimtukė ir DeAndre Aytonas, yra dešimtukė ir Deimonas Stoudamiras, yra ir Benediktas Maturinas. Beje, labai įdomus toks
mini nuokrypis, rezultatyviausios individualios rungtynės Arizonos universiteto istorijoje yra 59-60 sezone Ernie McRae Kem 6, 94-5 Damonas Staudamairas Kem 5 ir šiam pirmų šiam antrų metų stadione 44 taškus pelnė Joe Skaisgir. Kur, nu, tikrai čia ne jokia kito, ne graikiška, ne dar kokia saky, ką nori. Jeigu turit draugų Skaisgirių arba pats išgirdot ką tik savo pavardę, tai galit pasidomėti Arizonoje. Rolandai pasižiūrėkite. 60-tų, pirmų, antrų maždaug laikais ardėsi Joe Skaisgir. Puslapis Eurospects yra, kuris vertina būtent Europos talentingiausius Europos krepšininkus. Jis 2002 metų gimimo kartos talentingiausių europiečių sąraše. Ažuola Tubelį rašo trečiu numeriu po Arielio Hukporti, kuris žaidė Kedainiuose visai neseniai, monstriškų fizinių duomenų vokietis, nu, nes jis kaip bėga, kaip, šoka, didžiulis ilgom rankom. Kaip jam sekėsi? Australijoje jis dabar, man atrodo, žaidžia. Ir Roko Prkačinas yra antras tame sąraše, jis, jeigu neklysiu, dabar žaidžia Gran Kanarijoje. Tarp tų pačių 2002 metų gimimo aštuntas yra Abramo Canka, man labai smagu, kad tu visiškai nežinai, kas čia toks, bet jis irgi žaidė Kėdainiuose. Dešimtas yra Mantas Rupštavičius, dvidešimtas yra Augustas Marčiulionis. Čia irgi, tu žinau. Nu va, kaip šauniai. Čia irgi buvo labai įdomus dalykas, jog kai į NCAA išvyko tie jauni žaidėjai, atrodė, kad nu Augustas Marčiulionis, tai čia tai jau bus. Dar į šitą St. Mary's ar St. John's, aš visą laiką maišau, bet Chris O'Malino baigtą universitetą, Šarūnas Marčiulionis, Chrisas Malinas, senų laikų draugai, atvažiuoja va Augustas, nu jau čia tikrai bus. Ir Augustas Marčiulionis kol kas, nu jam fatališkai nesėkmingas sezonas, kai Ažuolas Tubelis kėsinasi į Arizonos universiteto rekordus. Beje, Arizona žaidžia nuo 1904, bet oficialią statistiką veda tik nuo 1950, bet vis tiek tai yra daugiau negu 70 metų senumo skaičiai, kur vat vienas vienintelis žaidėjas, jeigu Tubelis ir toliau taip žais, bus sužaidęs rezultatyvesnį sezoną negu lietuvis. Jo, iš tikro vienas tokių įdomesnių momentų, tiesiog žiūrint į plikus skaičius, tai yra, kad pirmus du sezonus Tubelio baudų pataikymo procentas buvo labai prastas, pirma 69%, tada 67%. Ir dabar jis meta jau po 5 baudas ir pataiko 79% beveik procentų tikslumų, kas yra jau, sakykime, šiaip labai gerą tendenciją rodo, kad tas metimas gerėja ir tikėkime, toks ir išliks. Tritaško pataikymo procentas jis padvigubėjo beveik 47, dabar netgi yra, bet žinai, kaip po 1,1 metimo iš toli išmeta. Sakiau, 9 iš 19. Nežinau, kiek ten gali vertinti labai. Nu, aš žiai nežinau, bet te turbūt... Bet šiaip tai jį vertina kaip jo, kaip labai tobulėjantį, labai dirbantį ir labai mobilų. Tuo pačiu ir pakankamai tvirtai sudėta, kad va, gali nusimti tuos kamuolius labai labai kokybiškai. Ir tuo pačiu, kad jis mėgsta žaisti, sakykim, Domanto Sabonio stilium, kur aš atkovau kamuolį ir aš pats metuosi į priekį, ieškau komandos draugų ir Vaidas Čeponis griebės už galbos ir sako, tai kaip, centras, varus, kaip. Jis taip sako rimtai. Ja, jis visą laiką yra, būna apakęs, jeigu aukšta ūgis. Pats pereina. Žinai, turbūt, kai jis žaidė, tai tie centrai, aš manau, kad visai blamba, kitokio, žinok, atsimenu, kitokios technikos buvo. 2005, 2006, 2007, neatsimenu kada, bet dar buvo tas laikotarpis, kai visų žvaigždžių rungtynės buvo didelis dalykas. Kai, ta prasme, tu apie jas kalbėdavai su draugais, su tėvais ir apie jas per žinias, žinai, rodydavo juos įdomiausius tuos momentus. Ir aš atsimenu, kaip man su tėvu mes susiskambinam ir tėvas sako, tu matei Šakas per visų žvaigždžių rungtynes, tipo, pats persivarė kamuolį ir ties tritašku, kaip iš žaidėjas driblinguoja, eik tu savo. Ir tada, jo, rimtai reikia kažkaip žiūrėti, žinai, ir vos ne dėl to ieškojau, nu, laukiau, kada įrašą parodys, žinai, žiūriu, o va, čia Onylas, eik tu savo, koks jis juokingas, ha, žinai, driblinguoja aukšta ūgis, va. Kaip pasikeitė jo. 20 metų, aišku, praėjo, bet taip, tikrai dabar
nežinau, šakės moderniam krepšinėje irgi turbūt driblinguotų viską darytų. Turbūt, kad. Tad jo, Ąžuolas Tubelis, beje, Arizonos labai įdomi sudėtis. Žvelgiant nuo rezultatyviausio krepšininko. Ąžuolas Tubelis, gimtasis miestas, Vilnius, Lietuva. Antras, Umaras Balo iš Kulikoro, Malija. Trečias, Keras Kreisa, Tartu, Estija. Ketvirtas, Pele Larsonas, Naka, Švedija. Septintas, Henry Vesaras, Talinas, Estija. Aštuntas, Adama Balas, Paryžius, Prancūzija. Dar komandoje yra ir Filipo Burvičaninas iš Belgrado, Serbijoje. Ir, žinoma, ir Tautvilas Tubelis iš Vilniaus, Lietuvoje. Tad labai drąsiai Arizona kažkaip tai susirinko tokį užsieniečių legioną. Ir dar liko kažkas... Nuspėjau, kad tai... amerikiečiai patys tai ten... Ar į dykumą belstis per daug gal nenori labai? Arizona, ne, čia vienas kečiausių universitetų. Nu, bet jeigu tu esi elitinis krepšinio prospektas, visien gal yra smagesnių miestų. Aplinkų, kur varyti. Galbūt, nežinau, ir nesiginčysiu. Šiaip, bet trečias aukščiausias krepšininkas bent jau dabartiniam top 30-uke. NBADraft.net yra Ąžuolas Tubelis, tai nu, labai jų galima pradėti intriguoti save. Kaip tai jis... Dar plus, matai, kas yra, jo nebuvo, ar jis buvo, bet buvo antro rato vidury, maždaug antro rato gale ir toli gražu ne kiekvienoj toj prognozijai. Na, dabar irgi, čia toli gražu ne kiekvienoj jis minimas pirmam rate, bet jau bent vienoj yra minimas. Jo sezonas eina žiauriai gerai. Ir jeigu jis išlaikys tą tempą, jeigu jie paklius į tą visą didįjį kovo beprotybės turnyrą, ten savo akcijas galima pasikelt vienomis ar pora rungtynių taip, kad tu šoktum į viršų neįtikėtinai. Ir yra netgi šansų, kad, na, tokių miglotų šansų. Ir aš manau, kad mums nereikėtų, sakykim, užsikelti savo lūkesčių, kadangi mes labai mėgstam tiem jauniem mūsų talentam duoti tiek dėmesio, juos taip pakišt po padidinamuoju stiklu, kad mes juos tiesiog ir sudeginam saulėje. Bet, nu, manau, kad Arizonoje žaidžiant galbūt jam tas negresi. Sacramento Kings. Kad jį pasirinktų? Taip. Čia tiesiog, va čia apie tą sudeginimą saulį, nes kaip tik va, ketvirto numerio, žinai, Harrisonas Barnesas ten dabar chimičina kažką, bet visienis jau yra veteranas, tas tikrų tikriausias, iš kurio jis galėtų mokytis labai daug dalykų. Bet va, Tubelis su Sabu, ten įkirtimai pakrepšiu su savo dideliais domenim, visais fiziniais. Visai smagiau būtų, negu ten, nežinau, kokiam Brooklyn'e, kur negautų žaisti tiesiog. Tai sakau, mobilumas, kova dėl atšokusių kamolių, neblogas žaidimas nugarai, krepšiai plus neblogas, kaip ir aikštės matymas. Teko skaityti, neatsiminu, kažkuriam iš tų puslapių, kur kažkas į ten jau seniau aprašinėjo ir sakė, kad na, daug mes matėm, žinai, sunkių kraštų arba aukšto ūgių kairė rankių iš Lietuvos. Na, Tubelis gal nėra tiek talentingas, kiek Domantas Sabonis, bet vat maždaug Pauliaus Jankūno ar Donato Motiejūno lygį jis pasiekti tikrai galėtų. Tai jeigu mes turėtumėm Paulių Jankūną ar Donato Motiejūną ateinantį į dar tikėtiną ir NBA lygą jau gerai, artėjančiame sezone, tai sakau, o apie tai, nu vat, visiškai kol kas nekriukt. Nebuvo, buvo tiesiog, va, o, dar vienas sėkmingas rungtynes, sužaidė Ąžuolas Tubelis ir visi kažkaip tai taip. Tas pagrindinis klausimas yra, kiek jis, kaip potencialą turintis krepšininkas, kiek jisai gali išplėsti tą aikštę. Nes jeigu jisai šito įgūdžio su savimi lygą neatsineš, jam rasti vietą, čia bus tikrai sudėtinga ir tiesiog reikės labai kovoti, nes matom eilę tų šaukimų kiekvienais metais, kur, sakykim, krepšininkai, nu, vat, Obi Topinas, pavyzdžiui, žymiai aukščiau pašauktas krepšininkas, bet jisai irgi toks ne centras, tiesiog tikras ketvirtas numeris, toks seno kirpimo, netgi taip pavadinkim, ir nu, labai jam sunku. Tai... Ir visgi sportsreference.com, kurie suvedinėja universitetų visą statistiką, rašo, kad Ąžuolo Tubelio ūgis yra 2.11. Tad su tokiu ūgiu, tu manau, kad na, tu jau esi aukštesnis už Topiną. Automatiškai, ir...
Koks jo wingspanas, tas irgi labai svarbu. Nėra, žinok, kiek mačiau, visur yra tiesiog non-available, kadangi juos visus ir matuojagi per tą apžiūrą prieš pačią naujo kubiržą. Jeigu jo iš testų rankų ilgis nebus minusinis, tai yra, nu, bus didesnis negu jo ūgis, yra tiksliau, nebus, nežinau, šitos informacijos, tai tada tiesiog keistų labai daug, kaip jį komandas žiūrėtų, nes tada matytų jį kaip gynybinį potencialą didelį turinti krepšininkai. Tiesiog labai negailestingai yra profiliuojami žaidėjai prieš biržą pagal savo fizinius duomenis ir tiesiog statistiką, nes na, taip visai gal apsimoka. Ir jeigu tu savo fizinių duomenų ir ten, tarkim, to negebėjimo pataikyti iš toli, esi nustumiamas ten į kokio antro raundo vidurį, kas irgi gali būti. Jis gali labai pakilti, bet gali ir nukrist. Drąsiai. Tai tada yra tiesiog, gali būti sezonas kitas, žinai, ir tada mes jau užduosim gal klausimus, o kodėl tu vis dar ten NBA lygoje, kodėl negrįžti į Europą. Nu, kokius ir vidis dabar gauna. Tai čia, aišku, nu, tikrai dar daug visko gali būti, bet aš irgi matau tą ūgį 6-11. Kažkaip man irgi atrodo, kad daugiau vis naujienose turėtų išmežuoti, bet gal ir gerai, kad taip nėra. O dėl rinktinės, tai manau, kad tikrai nežaistų. Ne, aš manau, kad žinai, jeigu jį pakviestų, jo, jisai liktų. Domantas irgi nevažiavo, kai buvo pašauktas. Jo, ir teisingas sprendimas buvo. Bet man atrodo, kad taip. Beje, apie tą Eurospects puslapį, kuris pateikė kelių skirtingų metų būtent pagal metus talentingiausi Europos krepšininkai 2004 metų gimimo. Talentingiausi žaidėjai. Pirmas yra Viktoras Vembanjama, antras yra Matas Buzelis. Ketvirtas yra Sidy Sisoko, kuriam prognozuojamas šaukimas šių metų pirmame rate, jis berods Baskonijoje dabar. Dvyliktas yra Paulius Murauskas, devynioliktas yra Motiejus Kryvas. Tad smagu matyti, kad yra 20-tuke net 3 lietuviai. Ir 3 potencialūs taip pat ateities rinktinės žaidėjai, tad tai tikrai džiugina ir buvo labai malonu, va taip besiruošiant apie tubelį, rasti, kad ir Murauskas, ir Buzelis, ir Motiejus Kryvas, beje, kažkada futbolo čempionato metu neatsimino apie kurį futbolininką kažkas iš Britų, ar tiesiog gal ar Twitter'yje rašė, ar panašiai, kad kokius dar žinot žaidėjus, kur tu niekada jų nevadini tik tai pavardę, visada būtinai turi ištart ir vardą, ir pavardę. Nu, vat, nes tiesiog va taip va tarėsi. Tai man bent jau kol kas Motiejus Kryvas yra tas žaidėjas, kur aš turbūt nesu iki šiol, va nebuvau pasakęs tiesiog Kryvas, nes Motiejus Kryvas. Su visais mažiau žinomais kažkuo. Nu, kodėl? Harry Kane'as man yra labai panašiai. Beveik nieko nesakai Kane'as, nes yra Harry Kane'as. Vienas net bičiulis. Tiksliau, mama nepasakojo, važiavo su vienu bičiuliu ten po radio laidos ir klausėsi futbolo, pasileidęs per radiją ir tas bičiulis galiausiai klausė. Ir sako, o koks Harry Kane'o vardas? Tai vat su Motiejum Kryvu dėl to, kad vardas nesibaigia balse, identifikuoti vardą lengviau, bet jo, man jis yra vienas irgi iš tų užbaigiant pavyzdžių. Apie tubelį, turbūt užbaigiant ir tu dar. Manau, kad užbaigiant ir laidelę ir užbaigiant ir apie tubelį. 2022 metų sausio 14 dieną YouTube kanalas Pro Insight turintis 1060 subscriberių įkėlęs video Tale of the tiesiog ir kasetės emojis ir tada 22 NBA draftų editionas, ąžuolas tubelis. Nu, apie, žodžiu, 2,5 minutės video apie ąžuolą tubelį. Ir ten jis ūgi, čia yra metų senumo video, ten yra jau ūgis rašytas kaip 6 pėdos 9,5 colio ir iš testų rankų ilgis 6 pėdos 11 colių. Tai jeigu šita proporcija tęsiasi, tai jos, sakykime, dabar ūgis yra 6 pėdos 11 jau colių. Jo ūgis yra kaip Domanto Sabonio, vat jeigu tie pateikimi duomenys yra teisingi, ir jo rankos faktas, kad jau yra ilgesnės. Nu, ne faktas, čia yra Pro Insight. Jo, čia aišku, taip, jo, 1060 subscriberių, bet jeigu ta informacija jo, yra Sabonio teisinga. Iš testų rankų ilgis Minusinis. Jo, minusinis, bet ten
Tiesiog gerai skamba. Šešios, irgi šešios pėdos dešimt, ten kažkas, kažkas tokio. Tai jeigu būtų 7,1, nu aš nežinau, ar gali iki tokio per metus ilgio išsitiesti iš testų rankų ilgis, bet turbūt viską gali būti. Ir čia jau reiktų biškį kažką iš anatomijos į podcastą pasikviesti. Bet... Arba patį ąžuolą tubelį. Pasimatuot. Tai jo, būtų labai labai gerai. Tai tikėkimės, vat, kad tie fiziniai duomenys, kurie galbūt kartais ir pervertinami yra, nepaves mūsų jaunojo, galim super talentų vadinti, tubelį tavo nuomenį. Gal geriau vadinkim talentų. Jaunojo tu talentų. Tu super talentų esam turėję, geriau apsiribokim talentais ir linkėkim jiems sėkmės ir nekurkim jiems spaudimo. Tai gero savaitgalio, nes šeštadienį ryte šitas podcastas iškeliauja, nes nu, dabar šiuo metu greitai Žalgiris žaisti, kažkaip turbūt nelabai verta yra kelti. Jo, tiesiog įrašą. Įmeskim savo laidą ir ją sudeginkim, kad nieks jas nematytų. Ir kitą savaitę nesusiklausysim, iškeliauju trumpam į Paryžių. Varysi Vembanjamos matuot? Nu jokis, jau taip užtvirtinti, žinai. Reikia pradėti savo, kaip NBA skauto karjerą pagaliau, ką aš šitą. Ir jo, tai tada dar kitą savaitę susiklausysim, iš ką paplepėti. Nuvarysi į Paryžių, bus Vembanjama, grįši čia į Vilnių ir vėl Blemjama. Tai, vat, kai grįši, tai tą dar kitą savaitę tuomet ir pasiplepėsime dar. Ja, tai pasistengsim Vembanjama atsivežti, kad būtų... Ben kokį suvenyrą, arba o, wow, jo, marškinėlius, žinok, mielai paimčiau. Gerai, viskas. Paieškoti tau tai... Jankulovskio kokio Lenkijoje, kada nors. Būtinai Jankulovskio paieškoti. Jo. Gerai, ačiū visiems laimingai. Ačiū, kad žiūrėjai šį podcastą. Paspausk like, taip bus pamatys dar daugiau žmonių, arba prenumeruok kanalą ir gausi informaciją iš karto. Nuo dar daugiau turinio BN+.